We're here presenting Jayant, which is a global project which is funded partially by FP7 and also by the Research and Education Networks. We build a very high capacity network across Europe to allow researchers in whatever field, from high energy physics to the creative arts, to connect, communicate and collaborate around the world without having to build their own networks. We basically provide a communications infrastructure to support their every research and education need. Okay. Thank you. We have a health and analytics platform. So we do data collection, we do result analysis, we track patient diseases, we do patient management. So I represent a company named Pulse in Informatics. And so that's what we do. And is it like a site or a card? Absolutely. So our platform is called Healthy, and it is the company name is Pulse InfoFrame, and it's a healthcare analytics package. www.pulseinfoframe.com. It's right there, and here's some information about the platform itself. Some screenshots of the screens that are tuned to the workflow of the clinician, some of the analysis results. That's basically all I needed. Thank you. Iš Lancaster universiteto su doktorantas tenais domiuosi, darau projektą Demand Side Management. Tai žodžiu, bandau kontroliuoti per real-time price, kaip žmonės vartos elektros energiją. Dabar elektros tinkle iki šiol, dabar yra elektros poreikis, kuris nepriklauso nuo kainos. Žmonės nežino, kiek reali kaina kainuoja valandų tikslumu. Jie vartoja, kiek jiems reikia. Net nežinodami apie elektros tinklo apkrautumą kažkokį, tai apkrovą visą būseną elektros energijos tinklo. Tai žodžiu, ir generatoriai turi būtinai sutiekti tiek elektros energijos, kiek jos reikia. Būna tokių vat pikų, kaip čionais, kuriuose įsijungti turi visi generatoriai ir, žodžiu, netgi tie brangiai generatoriai turi įsijungti, dėl to kyla elektros kaina. Jeigu mes damestume visus saulę, vėją, tai generacija yra mažiau kontroliuojama tuomet. Žodžiu, turime tiek elektros energijos, kiek jos yra, kiek saulė šviečia. Tai vadinasi, mums reikia pradėti kontroliuoti vartojimą, ne tik tais generaciją, kad tie du grafikai suteptų. Nu, jeigu ne iš energetikos, galbūt dar tokį fundamentalų dalyką pasakysiu, elektros energija turi būti vartojama būtent tuomet, kai jinai yra gaminama. Būtent tą pačią sekundę, jinai negali būti kažkur tai kaupiama, skirius baterijas ar kažkokius tikrus kaupiklius. Geriausia yra iš karto naudoti ją. Tai, žodžiu, bandom keisti kainą ir žiūrėti, kaip keičiasi poreikis. Tai darome modeliuodami virtualų pasaulį smart gridą per GridLab D simuliatorių. Ir, žodžiu, pagrinde kreipiam dėmesį į residential userius, namus, kurie turi heating, ventilation, air conditioning sistemas ir boilerius elektrinius. Kodėl mes tuos naudojam? Dėl to, kad tai yra didžiulė, oras vanduo turi didžiulę thermal capacity, didžiulė energijos talpykla yra, sakykime, oras. Ir pakeitus, sakykime, pusę laipsnio kambaryje, mes galime, sakykime, porą valandų nenaudoti heaterio. Temperatūra palaipsniui nukris. Ir atvirkščiai, jeigu mes norime vartoti, mes pakeliame temperatūros set pointą. Tuo metu visi įsijungia heateriai, visi šildo namą kažkaip. Žodžiu, ir tas temperatūros šuolis yra labai mažas, žmogui nesijaučia, komfortas išlieka tas pats, bet vartojimas labai keičiasi. Tai, žodžiu, mes pirmą žingsnį susimodeliuoti virtualų pasaulį, virtualius namus, pakeitaliuoti kainą, pažiūrėti, kaip keičiasi loadas, demandas, susimodeliuoti šitą relationshipą būtent su neuronų tinklais. Žodžiu, įmetam kainą ir įmetam kitus measure disturbances visokius, tai yra temperatūra outside, kiek saulytė šviečia, kaip greit vėjas pučia, humidity, ir aišku, paros laiką. Ir turime demand. Žodžiu, išmokome neuronų tinklus pagal praeities duomenis, kaip tas modelis reaguos. Žodžiu, turime modelį. Turėdami modelį, mes naudojame kontrolerį,
Neural Network Predictive Controller, kuris optimizuoja, žodžiu, mūsų poreikį elektros ir bando jį privesti prie tos minutės generacijos. Tai darome, nu, žiūrint į tą modelį, kurį mes turime neural netruksiuose, keičiame kainą. Žodžiu, surandame tą kainą būtent, kurią reiks išsiųsti vartotojams, kad jie atsakytų atitinkamą. Padarę tai, propagaitinam taimą, šitą kainą siunčiame vartotojams, tikimės, kad jie atsakys taip, kaip mes susimodeliavom, jeigu mūsų modelis tikslus, ir pasiekiam, subalansuojam, žodžiu, generationą. Sakykime, mažiau keisdami generational side, keičiame demand side. Tai va, žodžiu, taip trumpai. Dabar kokia nauda yra iš to? Didžiausia nauda yra tokia, kad žiūrint iš tą grafiką, galim matyti, kad tik tais kritiniu momentu per metus yra naudojamas visas 100% tinklo. Ar ne, visi 100% visas pajėgumas. Tačiau mes turime pastatyti tiek elektrinių, kad patenkintų tą 100%, ar ne? Tai jeigu mes galim kontroliuoti bent 5% durationą, 5% laiko, mes galime, na čia taip paprastai išnekant, sumažinti 17% visų mūsų assets tinkle. Žodžiu, generatorių galim sumažinti, laidus mažesnis nutiesti, substationai gali būti mažesni. Taip pat šitą piką patenkinti yra naudojami greitai reaguojantys visokie generatoriai. Jie yra patys brangiausi. Ekstremaliom situacijom yra tokie naudojami spinning reserves. Tai yra generatoriai, kurie ant tuščio sukasi ir laukia to ekstremalaus poreikio, kai reikės, kad jie staigiai pasijungtų. Tai vat, jie yra patys brangiausi, mes juos galėtume eliminuoti, jų galim neturėti. Vietoj to naudoti kitą įrankį, tai yra demand response, kad subalansuoti tą balansą. Tai vat, tokiu būdu atpiginti visą elektrą. Jeigu matot, čia yra grafikėlis elasticity of supply and demand, kai matome demandas, tai yra supply, yra elastingas šiuo metu, jis priklauso nuo kainos. Žodžiu, jeigu elektros kaina labai brangi, yra norinčių pasijungti generatorių, daug norinčių gaminti, bet demandas yra nepriklausantis nuo kainos. Žodžiu, žmonės neturi jokio incentive žinoti, kokia yra šiuo metu kaina ir jie tiesiog vartoja tiek, kiek jiems reikia. Tai vat norime vesti toks futuristinis dalykas, real-time prices, siunčiam kainą į skaitliukus, tie skaitliukai siunčia informaciją į visokius prietaisus kaip heating, ventilation, air conditioning, water heaterius jau automatiškai reaguoja, keičia set pointą. Ir tokiu būdu kontroliuojam, balansuojam elektros energiją. Tai va tas demandas tampa elastingas. Nu, super. Tai čia tokios yra idėjos, futuristinės, tai yra... Čia kaip konceptas dar. Taip, tai čia yra proposalas toksai. Taip, egzistuoja. Tas pats... Mes remiamės GridLab D simuliatorium. Tai yra simuliatorius open source, kuriamas Pacific National Northwest Laboratory. Finansuojamas Department of Energy USA. Ir jie jau kūrė tos modelius, jie turi pilotinius projektus, tie visi kontroleriai nėra iš piršto laužti, jie yra realūs, tiesiog tai nėra implementuota dar pasaulyje plačiai. Ir jie naudoja šiek tiek kitokius metodus, bet čia jau šiek tiek out of the scope of my project, bet sakykim, jie realizuoja ten double auction, tokį marketą, žodžiu, tą wholesale marketą bando pritaikyti retail marketui, kad pats vartotojas prognozuoja, bidina tokioj biržui, kiek jisai sekančias 5 minutės vartos, kiek jisai už tą gali duoti elektros už kainus. Ir žodžiu, tuomet modelis žiauriai komplikuotas gaunasi, kiekvienas tavo prietaisas turi schedulintis, siūsti informaciją atgal, viskas turbūt sumetama į vieną vietą, labai, žodžiu, daug duomenų, per daug sudėtinga. Mes bandom kuo paprasčiau išspręsti problemą, tai kai būtų tas pereinamas žingsnis nuo dabar iki to, kas bus po 100 metų kažkada, kai jau tai bus viskas įsidiegti. Žodžiu, reikia minimaliai hardware'o šitam reikalui, tik tais utility turės įdiegti savo vat, logiką kažkokią, tai, kad apskaičiuotų tą kainą. Lietuvoje smart meterių dar nėra, tačiau UK jau 90% žmonių turi smart meterius, jau viskas yra paruošta, tik tais jiems reiktų kažkokio minimalus hardware'o HVAC'ui ir water heater'ui įsidiegti.